Vokietija toliau planuoja didinti savo gynybos išlaidas ir stiprinti savo kariuomenę. Akivaizdus netitikimas tarp šalies ekonominio potencialo ir nuolat degraduojančios kariuomenės, netitinkančios šalies užsienio politikos ambicijų, pradėjo badyti akis net patiems vokiečių politikams. Be to tikėtina veikia ir amerikiečių ir kitų NATO partnerių spaudimas didinti išlaidas. Jau kurį laiką stebime spartų Vokietijos gynybos išlaidų augimą. Gynybos biudžetas išaugo nuo 35,9 milijardo eurų 15-aisiais iki 42,1 milijardo 18-aisiais. 21 metų biudžetas pasiekęs jau 51,3 milijardo eurų. Planuojama, kad 22 metais jis išaugs dar 3,5 milijardo eurų. Vokiečiai pagal gynybos išlaidas pagaliau aplenkė prancūzus. Pastarųjų 21 metų gynybos biudžetas yra 3 milijardais mažesnis, 48,2 milijardo eurų. Didžiausios gynybos išlaidos Europoje – Britų, 62,6 milijardai eurų. Palyginimui Turkijos apie 10 milijardų eurų, Lenkijos 11,4. Tuo pat metu pagal santykį su BVP Vokietijai dar toli iki NATO 2 procentų rodiklio. 21-aisiais jis siekia 1,53 procento, 14-aisiais metais tik 1,19 procentų, taigi progresas yra. Nors žiniose jau iš dalies apie tai esame pasakoję, birželio pabaigoje Vokietijos Bundestagas patvirtino 27 ilgalaikės ginkluotės vystymo ir įsigijimo programas už daugiau nei 20 milijardų eurų. Pagrindinės programos yra šios. Ateities karinio lėktuvo vystymas Future Combat Air System, FCAS. Šiai programai artimiausiu metu planuojama skirti 4,4 milijardo eurų. Apart Vokietijos šį lėktuvą vysto Prancūzija ir Ispanija. Vokietijos žiniasklaidos duomenimis bendra programos kaina iki 50-ųjų gali siekti 500 milijardų eurų. Kalbama tiek apie vystymo kaštus, tiek ir pačių lėktuvų įsigijimą ir naudojimą. 2 milijardai eurų skirti 150 pėstininkų kovos mašinų Puma modernizacijai. 5 lėktuvų P-81 Poseidonas įsigijimas 1,43 milijardo eurų. 2 submarinų U-212CD įsigijimas. Kaip jau pasakojome praėjusioje laidoje, jos bus perkamos kartu su Norvegija. 2 pirks vokiečiai, 4 norvegai. Planuojamos išlaidos 2,79 milijardo eurų. Tolimojo nuotolio priešlaivinės raketos Naval Strike Missile Block 1A 512 milijonų eurų. 3 žvalgybinių 424 klasės laivų statyba 2,1 milijardo eurų planuojama gauti iki 27 metų. Nauji taikikliai ir lazeriniai moduliai kariuomenės šautuvams Sturmgewehr System 304 milijonai eurų. Ne šiame sąraše, tačiau labai svarbi Vokietijai programa ateities tankų kūrimas. Šiuo metu vykdoma su Prancūzija, tačiau kalbama apie naujų partnerių pritraukimą.